tiesiam ranką, keliam koją, pasilenkiam, tupiam, stojam. Šuoliukai, viens, du, trys, o dabar tarsi malūnai. Super, super. Sveiki, mes esam skautai ir dabar mes jums pravesim skautišką mankštelę. Iš pradžių mes turime sustoti ratu. Dabar pramankštinsim rankas. Padedam ir dainuojam. Čipolinas Buratinas. O dabar aukštyn rankos. Ir visi vaikai mankštinas. O dabar pagal žodžius. Atsitūp, atsistok, dar kartelį tūk ir stok, apsisukęs ratėliu, pasisveikink su draugu. O dabar viską kartu. Čipolinas Buratinas ir visi vaikai mankštinas. Atsitūk, atsistok, dar kartelį tūk ir stok, apsisukęs ratėliu, pasisveikink su draugu. Pagal pratęs į malūnai, sukame rankas ir kūną, o prakaitas, iš.